matot, triumfuoja taskas laimė, kas daugiau įmušė. Tai iš šiandien sukurto daugelio progų pavyko 3 realizuoti. Laimėjom, su Rodviliškiam realizavom tik 2, pralaimėjom. Tokia komanda pas mus jauna, kad jeigu mes išeina 3 neįmušėm, tai laimėti negalim. Šiandien tų progų tarsi buvo gerokai daugiau, Edvinas Mačinis ypatingai daug progų išvaistė. Ar turite priekaištų savo auklėtams dėl realizavimo? Na, aš tik turiu pastabų, priekaištų neturiu, jaunyje dar kalbamės pastoviai apie tai, dirbam treniruotėse labai daug, dirbam ypač atako užbaigimui, bet kai matot, jaudulys daro savo. Varžovai taip pat turėjo nemažai šiandien progų. Pirmam kelinėjo, antram išėjo ir kažkas, nu, jiems nebepavyko, ar sustiprinat gynybą, ar jie tiesiog jėgų pritrūko? Sunku sakyti, aš galvoju, kad šiai dienai paprasčiausiai mūsų komanda geriau pasiruošusi fiziškai ir tas atsiliepia antrą kelinį aikštę. Treneris Žalgirio Zubas šiandien buvo ant žaidėjų solelio, ar jis atėjo gal paskautin kokį žaidėją, pagrindinę sudėtį ar ką? Ne, jis pastoviai žiūri mūsų rungtynės, kaip gali ir pastoviai laiko ranką ant pulso, mato, kurie žaidėjų, sakysim, geriau progresuoja, kurie prasčiau. Nu, taip turi būti, kadangi šiandien pas mus rytoj jie gali žaisti pirmoji komandai. Galbūt galėtumėte išskirti kažkurios kelis žaidėjus, kurie kaip yra pagrindiniai kandidatai. Ne, tai šiai dienai ten yra treniruojasi, jau mūsų žaidėjai su pirma komanda, grupė žaidėjų, galbūt po mėnesį antrą pasikeis kitą grupę, o konkrečiai pasakyti, kuris iš jų vat, užloš pirmoji komandai sunku, čia nuo jų visų priklauso, jie turi lygis galimybės ir aišku, kiekvienam iš jų reikia labai stipriai dar gerinti savo žaidimą ir tada, todėl vartai pirmos komandos atrakinti. Top Sport lažybos. Top Sport.